Sveiki draugai, YouTube žiūrėtojai, Giedrys kanalo YouTube žiūrėtojai. Ką? Giedrys. Ir Vėliavytė. Su Lietuvos. Su šita ne Lietuvos, o vasario 16. Bet aš ne apie vasario 16, ne apie čia šventes. O pabandysime šiandien pasiminti su dviratėliu. Sausio mėnesį tik myniau, dabar vasaris, tai manau derėtų truputėlį išminti, patreniruoti senus kaulus. Tai va, bandysim ratuką daryti, pro parečenus, pro simną, bent apie 40 km ratą. O kiek gausis, kaip tiek gausis. Bandom? Bandom. Tuoj 10 km. Sekiojasi ganėtinai neblogai. Bet jo, kažką rimčiau ir ilgiau minant, tai dar reikia labai sunkiai dirbti. Jaučiasi, kad išeiginė, nes žmonių labai mažai. O, mūsų rajono kandidatė. Nežinau, gal šito nedėsi. Vėjas gerai šniokščia. Šiek vėsoka. Deduosi kamerą, pakalbėsiu, kai sustosiu, nes tiek rankai šalta, tiek ir vairuoti nėra patogu. Va, lygiai pranešė mano programėlė, kad 10 km minu, tai sakiau, paminsiu kažkur, miške sustosiu, nes va ten neuž kalnų miškas, už kokių 5 km 6, turiu arbatėlės, arbatėlį pagrušniosiu ir pakalbėsim į kamerą. Gal ką papasakosiu naudingesnio. Į sveikatėlę. Nesustojau miške, nes ten neradau tokios gražios vietos, visur šlapia, kažkaip sudėsna, kaip važiavau, tai lyg buvo tų vietų, dabar neberandu. Bet aš vat pasistačiau lyg ant to pačio kampo. Simenat, kur vadėsna buvau. Važiavau beveik prieš metus, prieš kokią 9 mėnesius, ar prieš 10. Ar prieš aštuonis ir treniravausi Klaipėdos šitai iki, prie jūros važiavimo su senu dviračiu. Tai va čia ta pati vieta, tas pats pastatas. Ar pasikeitęs? Gal sulyginam? Gal nepasikeitęs. Kaip yra pripeckiota visko, taip ir yra. Seni pastatai, nieko naujo. O, karveliukas. Paukšt. Fainuoliai karveliukai. Dabar čia kaip ir uždaryta viskas, ne? Wow. Nenusimetus kameros. Nepasiėmiau nei jokios šokoladuko, nei jokios snikeriuko, tik arbatėlės. Skanaus. Ką jums čia papasakot? Atsibodo būt ūkyje. Tai vat, išvažiavau su dviratuku. Šį mėnesį pirmą kartą. Šiais metais jau antrą kartą, nes sausį važiavau.
Ten nedaug 20 km. Ai, kilometrai svarbu, ne? Kiek įvažiuoti dabar. Pabandom pasižiūrėti. Dabar yra 16 km. Ir 800 metrų. Važiuoju valandą. Nemažai aš čia jau važiuoju. Ištisą valandą. Bet. Tvarkoj. Planuoju kelionę. Jo, tai gegužės mėnesį. Ne, jau nesudėsna. Jau su šitu dviračiu, manau. Naujo nepirksiu dviračio. Bent neplanuoju pirkti. Ir pasivažinėt planuoju. Bet dabar jau nedarysiu taip, kaip jau praeitą kartą dariau, kad jau ten maksimumu variau. Bet važiuosiu iki 100 km. Nu, 110, 115 viskas riba. Ir kad ir kiek laiko beliktų jau pasilsėt, pasirelaksuot, pakept mėsytės ir kažką, tai va iki 100 km per dieną tokia kelionė ar kokių 4-5 dienų kelionyti. Dar visko tiksliai nesuplanavęs, bet žinau, kažkaip vat gairės mėtausi, kad bus gegužės mėnesis. Nu, aišku, jeigu viskas tvarkoja, gali kažkas ir pasikeisti, tai va. Dėl to vis prasiminu, kad neužsigulėt, kad neužsisėdėt ir kad palaikyt tokią fizinę formą. Nes ir taip ir žiemą jau sustorėjau, malkų nedariau šiais metais, tai net kalorijų žiemą, kai meškutis priaugau, iš to ne kalorijų, bet riebalų priaugau daug, tai vat reikia juos ir ištaškyti kaip nors. Oras taip fantastinis, žinokit. Saulutės nėra, bet fantastinis vėjuko, nei su žiburiu. Tikrai, tikrai fantastinis oras. Ir va, kur supkau, va, šitais rūbais dabar čia į kasdieninį tapę, bet peso rūbai, tai dviračiai pats tas nei perpučia, nei ką. Praleitų šiek tiek pralyja, bet tikrai neperpučia, nei vėjas, nei kažkas. Gerai, gana politikuot. Išgeriu arbatėlę ir toliau pušinsiu. Čia neužilgo Simnas, o už Simno, nežinau, ar važiuoti tiesiai namo, ar dar ratuką važiuoti pro Verebijus, ten tokį, tada grįžt. Na, pasižiūrėsiu dar, pamastysiu taip pat. Wow, bet faina, tikrai faina, rekomenduoju visiems prasiminti, tikrai rekomendacija. Ai, tiesa, va dar kažką radau. Čia kažkada, nu čia ferverkai, aš pasiėmiau juos, čia gal po naujųjų metų, ir aš, nu, turiu tokią gražią, fainą idėją, kad gal kada gyvenime turėsiu bunkerį. Tai turint bunkerį, tokie, kaip čia, artefaktai, ar kažkokios taip nesamonėlės, visai gražiai atrodytų mano bunkerį. Tai. A, bet čia tik tarp kitko. Užsisėdėta tai baisiausiai. 27 km. Iki Verebijų liko 2 km. Bet jau jėgų nėra. Gal čia per didelį maršrutą užgrėbiu. Nes nevažiavau tiesiai iš Simno namo, bet galvojau dar pro Verebijos prasuksiu, bet po to kažkaip jėgų atsirado po pailsėjimo. Tai galvojau, reikia dar tą didesnį pro Žuvintą ratą daryti, bet gerai, kad nedariau pro Žuvintą, nes jau glosnikuose irgi yra ką veikti. Oho, jau jaučiasi sanariu kaip šilė. Tempas prastas, tempas, bet judu į priekį. Galvojau niekur nestot, stot namo ir grįžęs namo kažką užkas, bet galvojau gal, jei dirbs parduotuvė Verebijuose, tai kažką nusipirkti, kokį bent šokoladuką mini arba kažką taip. Nu, žodžiu, pailsėsiu ir toliau minsiu. Nu, bet hebrytė oras, tai fantastinis. Tik kad, kai slabakas esu, tai truputėlį
reikia sustiprėti, nes, sakau, nieko neveikia, tik taisi, tasaisi, o dviračio nepaėmė, tai taip va, jau net ir sušilęs. Ir tempas tai labai mažas. Na, bet kaip sakau, dar daug laiko, tai manau, tą tempą padidinsim. O mano tikslas, kad sakau, kelionės metu, jeigu keliausiu, tai kad iki 100 km per dieną. Tai manau, jį išrutinsiu. Nes dabar dar 2 valandų neminuojau 27 km. Truputėlį nepasiruošta. Aišku, teko nusipirkti visą duoną. Nusipirkau šitą ir važiuodamas nuo to sustojimo įsivaizdau už protus aliejui. Vau, kaip įsivaizdau, tai seniai valgęs, žmona nevalgo šprotų ir nemėgsta jų, tai aš kartėmis pasmaguriau šprotais. Tai va, ir nusipirkau, nu ir aišku, negerą dalyką, bet ir šitą nusipirkau. Energijos trūkumas tai žiaurus, bet ką padarysi, neapsvarščiau, kad tiek reikės energijos, tai taip jau yra. Kol pavalgiau, net rankos užšalo. Šiaip kaip važiuoji su pirštinėm, tai viskas kaip ir normaliai, bet taip, va tai vėsoku stovėt. Kažkas apie 1-2 laipsnius šilumos, tikrai. Bet oras jokio vėjuko. Tai pasistiprinau, įgavau energijos. Žinokit, net kažkaip geriau dabar, nes tada tai tikrai būčiau nedaminęs, nes jeigu nepavalgęs, tai be šansų batai būtų buvę. Žinau, kad šitas brudas negerai, bet kažkaip taip visą laiką, kai dviratį minu, tai į dieną suvartoju šito brudelio ir tuplą šokoladuką arba snikerį. Nu, tuplą tai man yra vau, kažkas tokio, tai du batonėlius. O aš pratų skonį tokį, kaip įsivaizdavau, kaip važiavau ir norėjau, tai tokis ir yra vau, super. Tik duonos žento, čia kažkokia duona buvo, tai aš norėjau kažkokios palangos, kokios šviežesnės, bet kaime, kaip suprantat, to šviežumo nelabai gausi. Atsiprašau, tai susileidau ir šitą duoną. Parvešiu, jeigu žmona nevalgys tos duonos, arba aš, tai suvalgys triušiai arba Kevinas. Tai va, gerai, viskas, bičiuliai, minu. Jei kažką gražaus pamatysiu, tai parodysiu, o jei ne, tai ačiū, kad žiūrėjai, ačiū, kad uždedi laiką ir susitiksim kituose šito vlogeliuose arba projektuose. Su tavim buvo Giedrys ir iki kitų kartų.